Sveiki visi, su jumis Press Button TV ir šiandien mes apžvelgsime vieną iš laukiamiausių 2015 metų žaidimų – Evolve. Na, o jį jau dabar galite įsigyti internetinėje parduotuvėje www.globalshop.lt. Tradiciškai pradėkime nuo siužeto. Na, šiuo atveju kalba kiek kitokia, kadangi ryšlios bei įtraukiančios istorijos čia tikrai nerasite. Kadangi kūrėjų tikslas buvo labiau informuoti, nei sudominti siužeto posūkiais. Ir tai teisingas pasirinkimas, kadangi Evolve tikrai reikalauja žaidėjų įsigilinimo ir noro suprasti žaidimo proceso struktūrą. Kampanija atsispindi režime, kuris vadinasi evakuacija. Čia keturi herojai privalo aplankyti 5 planetas bei įvykdyti daugmaž individualias užduotis, o jiems pamaišyti gali visai protingas monstras, juk kaip kitaip, jį taip pat valdo žaidėjas. Galbūt siužetinis žaidimo aspektas atsiskleidžia etapų chronologijoje. Įsivaizduokite, kad žaidžiant pirmąjį raundą, jūs įveikite pabaisą ir apsaugojate teritoriją. Tuomet tie žmonės, kurie saugojo lokacijoje esantį energijos šaltinį, paprasti NPC objektai, dabar yra saugus, todėl sutinka vykti su jumis į kitą planetą ir padėti kovoje su Galiafu, Krakenu arba Vaiduokliu. Tai tik vienas pavyzdys iš daugelio galimų variantų. Šis aspektas iš tiesų yra vertingas, kadangi suteikia norą žaisti iš naujo ir atsidurti kitokiose situacijose. Dauguma kūrėjų pristatinėdami savo projektus išskirdavo komandinį žaidimo svarbą, bet ne visada sugebėdavo tai pabrėžti jau žaidimo metu. Žaisdami Evolve, jums tikrai derėtų laikytis kartu, juk apart pabaisus, kuriai su malonumu sutraiškytų jūs ir jūsų kolegas, ant planetos paviršiaus tūno ir kiti padarai, galintis sugadinti visą kovos planą. Todėl nepameskite savo draugų, kad atsitikus bėdai galėtumėte jiems padėti, nes kas gali žinoti, jeigu jūsų medikas žus, vargu ar ilgai ištempsite prieš trečią lygį pasiekusi Goliafą. Arba jeigu žus traperis, tuomet kas įkalins monstrą ir užtikrins pergalę. Šaunu tai, kad kiekvieno herojaus individualumas yra ryškiai juntamas ir kiekvieno veikėjo indėlis kovoje yra itin svarbus. Tačiau jeigu jūs nesate komandinio tipo žaidėjas, tikriausiai trokštate atsidurti monstro kailyje. Prašom. Bet nepamirškite, kad tai yra taip pat nelengva užduotis. Jeigu eisite pulti savo priešų tik prasidėjus žaidimui, žūsite to jau pat, o būtent to ir nori jūsų priešininkai. Prieš puolant jums derėtų užtektinai pasisotinti, kad tapti stipresniu bei galų gale evoliucionuoti. Tai atvers naujas galimybės ir tikėtina, jog užtikrins jūsų pergalę. Monstro slapstymasis, 4 žmonių komandos žygis į nežinę iš tiesų sukuria tą įdomią medžioklės atmosferą. Bet ir aukos bei medžiotojo vaidmenys gali keistis. Evolve reikalauja ne tik jūsų miklios reakcijos, bet ir apgalvotos strategijos, į kurios planavimą įeina ne vien puolimas, bet ir laukimas, slaptumas bei gebėjimas pasinaudoti tinkamu momentu. Jūsų užduotys nesibaigia monstro medžioklė arba atvirkščiai. Kampanijos metu jums teks pajusti visus šio karo ypatumus. Todėl teks turėti omeny ne tik tai, kad pabaisa gali jūs nužudyti, bet taip pat ir tai, kad gali žūti kiti, nekalti žmonės, kurių saugumą reikia užtikrinti. Paskirstyti dėmesį bei išlaikyti komandą kartu nėra lengva, o ir būnant pabaisa nebus paprasta suspėti visur, todėl nederėtų prarasti budrumo. Mano mėgstamiausias vaidmuo tai traperis. Šio veikėjo paskirtis yra įkalinti pabaisą tam tikrame radijuose bei sulėtinti monstrą, na, o paskui padėti savo komandai pribaigti jį. Atnaujinimo sistema taip pat yra labai svarbi. Todėl atkreipkite dėmesį į kiekvieną žingsnį, kurio metu jums yra leidžiama skirti taškus tam tikrom galimybėm. Navigacijos sistema suteiks galimybę laikyti mikrofoną toliau nuo savęs,
Kadangi žaidimas genialių būdų nurodo komandos užduotį ir padeda neprarasti viens kito, jums tai reikia sekti paskui pėdsakus, ištikimą keturkojį padrą Daisy bei naudotis rodikliais, kad pranešti apie priešininko buvimo vietą. Evolve tai nuostabus online žaidimas, kurio užteks tikrai ilgam. Kadangi nepaisant to, jog ir dabar yra nemažai žaidime esančių elementų, kūrėjai iš Turtle Rock Studios ruošiasi pildyti žaidimą ir pristatyti naują kontentą. Tai nepaprasta šaudyklė kaip koks COD. Evolve tai nuostabiai balansuotas bei mąstymo reikalaujantis žaidimas, meilė kuriam išsivystys laikui bėgant, kuomet jūs pagaliau išmoksite atkreipti dėmesį į visus niuansus. Jeigu jūs ieškote žaidimo, kurį galima žaisti vėl ir vėl, neprarandant motivacijos kovoti toliau, tuomet Evolve kviečia jūs į medžioklę. Prenumeruokite kanalą bei būtinai dalinkitės vaizdų įrašais su draugais. Tai veikia kaip motivacija kurti toliau. Na, o jums dėkuoju už dėmesį. Iki greito!